O Jėzus, kas čia buvo? Sulaužiu. Miltus pamiršau. Atsiprašau. Mano nauja žiūrsta mūsų. Ką, šaunam? Kokį šaunam? Vėl demonstruos. Vienas, du, trys, keturi, penki, šeši ir nebėra. O pas mane kiek, kokia 20 gal. Toks rūduo apsvaigęs, galintai sutik lietumai dalyme. Aš visada pilna burna. Taip. Baigiu laidą. Labą dieną visiems. Labą dieną. Šiandien mes gaminsime. Grįžtame į sveikoliškų patiekalų ciklą. Ketvirta laida vėl sveikoliška. Toks sveikoliškas miltus pamiršau. Miltus, o pradžia iškart. Gera pradžia pusė darbo. Ant tiek paprastas receptas, kad jūs net nesivaizduojate. Tai yra stiklinė desertas, bet labai sveikoliškas. Sveikoliškas neskaitant, kiek mes cukraus pilsime. Čia irgi priklauso nuo obuolių. Jeigu obuoliai rūgštesni, tai daugiau cukraus, jeigu saldesni, tai mažiau cukraus. Jūs pažiūrėkit, kiek tik ingredientų. Tik vis tiek, viskas. Čia fantastika, čia blitz receptas, kai nieko nereikia daryti ir viskas pasidaro labai skanu ir... Nu pasakok, miltai. Stiklinė miltų, nesvarbu kokia turi stiklinė, bet visko žiūrėkite, kad būtų vienodai. Stiklinė miltų, stiklinė avižinių dribsnių, stiklinė, aš biškį mažiau dėsiu cukraus ir pasižiūrėsiu dar kartelį, kiek aš įsidėsiu, viskas priklauso nuo bolių. Ir čia yra, jo, čia yra 160 gramų sviesto. Mes jį ištirpinsime, mes įdėsime žiupsnelį cinamono. Dar biškį druskytės norėčiau įdėti. Įdėsiu dar druskytės. Šalia šito pirago. Nu, jau toks nesveikas dalykas, tai ledai, ne? Bet kaip prie obolių pirago. Ką reiškia nesveikas? Sveikas prie obolių pirago. Obolius dabar mes išsimsime šitą seklytes išsimsim ir tiesiog paprasčiausiai su burokinė tarka sutarkuosim. O tešlai, žiūrėkit, ką mes darom tešlai, miltai. Avižiniai dribsniai. Išaukščiau. Avižiniai dribsniai. Ir kol kas įpilsiu pusę stiklinės cukrus. Cukrus. Nu, čia pats įkavusias ingredientas. Tu veik visą supilni. Ne. Viskas. Šaukštą reikia? Taip, išmaišyti reikia šaukštą. Va, mūsų tešla. Ir vandens nieko nereikia. Ne. Gerai, aš jau pjaustu tos. Dabar aš to pjaustysiu, o tu tarkuosi. Gerai, aš to paduosiu. Ir pasižiūrėsime obuoliukai. Tai čia iš sodo. Reiškia tikras iš sodo. Sveikas ir skanus. Gerai. Imam taip. Per kokią tarką? Per tą stendą? Taip, per burokinę tarką. Prašau. Su visą žievę, su viskuo? Su viskuo. Ko nesutarkui, suvalgyk. Kad nebūtų didelių gabaliukų. Nors obuolių sezonas šiemet, žinokite, sode buvo labai toks... Labai prastas. Nekoks labai prastas. Šilaugių pilna, cukinijų pilna, o vat obolių kažkaip šiemet. Obaliai pakankamai saldus, dėl to labai gerai, kad neįdėjo viso cukraus. Ne, tu žiūrėlė, taip pat taip išmetam, ne, viskas. Gerai. Čia jau tikrai nėra ką taupyti. Dabar skaičiuojam, kiek obolių. Viena. Du. Ai, viena tarkuoja. Pusėlė. Tai vienas, du, trys oboliukai. Kol kas dabar trys yra. Gerai, toliau važiuojam. O, iš sodo, nu nieko nepadarysi, bet užtat natur produkt, be jokių chemikalų, be nieko. Dėl to ir vabaliukai mėgsta tokius... Skanius. Nuobalius. Nu, tai paragausim. Norėt tu paragauti? Saldus ar ne? Saldus? Ir rūksus, ir saldus. O, labai gerai. Vadinasi, bus labai geras piragas. Aš labai nemėgstu, kai būna saldus. Saldus obuolyje, man irgi būtinai turi būti rūkštelė. Tai aišku. Tame ir pats skanumas. Tai biški saldu, biški rūkštu. Super. O Jėzus, kas čia buvo? Sulaužiu. Kas? Tas kotas čia. Ne kotas, rankinėlė. Rankinėlė. Gerai. Aš pato perimsiu iš tavęs, gerai? Esu greičiau. Tai aišku, aš greičiau. Dėl demonstruos. Aš nesidemonstruosiu tiesiog, kad būtų greičiau, paprasčiausiai. Jau atrodo taip varau, tokį tempą. Skanu? Gerai. Obuoliai linkia juoduoti. Ką mes darom? Citrina.
Atsiprašau, atsiprašau, atsiprašau. Mano naujas žiūrstas, mūsų naujas žiūrstas. Tu žiūrėk, mane visą aptaškiai. Bet tam ir žiūrstas, ne? Tai jo. Kad būtų aptaškyti. Gerai. Nu, prašau. Ačiū, ačiū. Nu, demonstruoja. Vienas, du, trys, taškausi, keturi, kad penki, nežinau. Šeši. Vienas, du, trys, keturi, penki, šeši ir nebėra. O pas mane kiek, kokie 20 gal. į mikrobangę reikia sviestą mum ištirpinti, bet čia pačioj pabaigoje mes ištirpinsim. Kiek obolių iš viso sutarkavai? Nu, pagal kotelius suskaičiuok, aš nežinau. Na, kodėl negalėjai iš karto darydama skaičiuoti? Negalėjau, aš turėjau apie kažką kitką kalbėti. Vienas, du, trys. Kokios trys? Keturi pilni obuoliai. Daugiau, ne, penktas. Keturi, bet pilni. Tai jos, žiūrėk, į keturias dalis tu padalini. Va šitą dar matai, aš nepavaigiau. Aha, sėklytės iš jų. Cinamoną ir druskytę dėsim biškį į šitą, į masę mūsų, tą sausą. Peilis nepagalastas. Eik. Aš viską pjoviau, gerai buvo. Nu. Tai čia man. Tai dainas, kol labai tiktų čia, žinai kada? Mano dėdas, obolio, lygdavo košiausiai, žinai. Toks rūdų apsvaigas, galinti sutilt lietumai dalime. Toks rūdų o gal tik kaidas, mūsų dienų liūdnų ir ne. Valio, papločia, bet užimtas rankas. Aplaus. Okay. Nu, mes jau kaip ir į pabaigą. Nu ką, viskas, mano darbas baigtas. Jo, paduok man tą formelę. Ai, žinai ką, dabar įdėk žipsnelį druskytės į tą patį jo. Bet tik žipsnelį. Taip. Jo, gerai. Ir tai mažai, dabar, labai mažai išdėjau. Labai mažai. Ir įdėk biškį cinamono. Irgi žipsnelį. Ne, nesurankytėm, dabar jau berk. Taip. Maždaug. Nu. Tai tu įkiris man su. Nu gerai, ačiū. Pusė. Gerai, pusė. Tai čia yra maždaug šaukštelis cinamono. Tai pamaišyti viską? Taip, sumaišyk. Ką aš dar gaminu šobulių? Ką iš šobulių mes dar? Nu klasikinį štriudelį darai irgi, jeigu piragą. Štriudelį. Štriudelį. Jiem patinka kartais obuoliai ten tokios antienos, ane, prie žasies. Aš turiu dar labai gerą obuolių receptą, kurį iš pradžių yra tokia sviestinė tešla, dedasi šonu, tada troškinami obuoliukai, dedasi tą tešlą, nu labai skanus piragas. O man obuoliai, tai labiau prie desertų vis dėlto yra, man jau ten prie mesos kažkai čia. Oi, labai skanu, prie antienos, prie mesos. Vis per kalėdas, visokios per turės vėlykas, o taip, ne? Tavo mama daro obuolių spanguolių tokią augienę, labai skanu su antim, su... Kalėtų laikotarpį tikėkime. Ne, pačius pilnus obuolius kėpdavo, tai irgi anušiau. Aha, kėpdavo. Tavo mama kėpdavo. Mama kėpdavo, jo. Na, kažkaip pats tas kėptas obuolys nelabai, bet jeigu aš jį kažkaip nežinau su... Jis irgi desertas būna su ledais, pat kėptas atskrėjo obuolys. Taip, jo. Bet man labiau kriaušės patinka. Tada kriaušės kokias nors vyne, žinai, ištroškintos. Jis jau tirpinant sviestą būtinai, mikrobangį. Dar cinamono viškinu. Vasvos. Vasvos. Nu ką, viskas ir... Dabar pusę šito sluoksnio, pusę beriam į čia. Avižiniai dribsniai, miltai, cukrus, ane? Taip. Ir cinamonas. Cinamonas ir biškį druskytis. Aleksinė. Paskirstam. Popierius netepiai, niekom neįsiniais. Ne. Nereikia čia niekom tepti. Obuoliukai. Sluoksnis obuoliukų.
Jis nėra minkštas purus, jisai yra pakankamai toks standus, bet viso šito sultis obolių labai gerai įsigerai visą tą tešlą, nu vieną žodžiu. Tokie pati obaliukai labai viskas skaniai gražiai atrodo tada. Bet dar vienas sluoksnį neužteksiu. Kokios sluoksnį? Ne, nereikia, viskas, čia yra vienas sluoksnis. Taip, bet ant viršaus dar miltai pasakys. Taip, ir ant viršaus dar tas mūsų miltų mišinys. Taip. Pakliūpiškai. Visur, visur pakliūtų. Nu, labai vandenuko šitą nepilsiu. Viskas, ne? Jo, viskas. Taip, obuoliukų sluoksnis ir vėl mūsų miltų mišinukas. Nu, toks blitz receptas toks, tikrai labai paprastas. Čia net ir aš pagaminčiau, kaip pats vienas. Nu, ką čia, tik suberi. Nesutarkuot obuoliai. Jo. Viskas. Jo. Bet skanu, su ledais. Toks įdomus. Šitą nereikės atvėsinti, šitą ir šiltą gali valgyti, jo? Gali. Nu vis tik karštą, nevalgysi, nu, reikės ne, bet iški luktart. Taip. Labai panašu daro, amerikiečiai daro, vadinasi crisp. Irgi, bet jie nededa apatinio sluoksnio, pas juos viskas yra viršuje. Tada jis gaunasi toksai apačioj tie obuoliukai. Viršui. Patyžė biškinų tokie. Taip, taip, patyžė, taip. Taigi pats skanumas kaip ką, patyžė. Šaunam? Kokį ne? Šaunam? Sviestas. Sviestas. Lydytas sviestas. Tai plutelė bus nusviesto, ar ne? Taip. Sveikoniškas irgi ingredientas. Nu, kažkas turi būti nesveiko, nu negali desertas, būti. Ne? Nu taip, taip. Iš principo. Vertas nuo dėmesio, ne? Čia labai gerai tas avižiniai dribsniai, jie tokie biški paskrunda, labai fainai, man patinka. Bet jau šia, nu kaip, nebuvo obolių, tai dar ir nedariau šito pirago, bet vienais metais tai ištisai dariau. Ištisai. Nes praeitį metai buvo belenkiek obolių, labai daug jo. Nu va, maždaug visur paskirščiau. Dabar šaunam į orkaitę 190 laipsnių, maždaug apie 30 minučių. Nu, pamatysite, jisai truputėlį paruduos viršus, obuoliukam nereikia daug, šita tešla ne tešla, tai sako apie 30 minučių. Važiuom. Ištraukiam, žinau, kad kepiam truputėlį ilgiau ir aš padidinau iki 200. Mes sakėme, 45 tikrai minutės kepiame, nes matote, turi truputėlį paskrusti ir viršus toksai hrim hrim. Vėl tas pats. Hrim hrim. Trakš trakš, ar kaip čia dabar? Kiberiokšt, nu. Ne, nu, kad na, dėk, gerai, vienu žodžiu. Aš jau noriu ragauti, Leiskite jam pastovėti, kad jisai biškį atvėstų, kad jisai vėl. Nu tai visą laiką reikia pyragui duot pastovėti, nu negalima jį jo karšto. Štrudelis nes tai kaip tik šiltas valgomas. Nes tu jo net neištrauksi, jeigu ką. Kad tik pavyko, nu fantastika, nu. O. Garuoja dar, jo, oho, ledų. O, palauk, žinai kas, gerai, ledų. Ledai, vaniliniai blombyras, kokie jums patinka, nesvarbu. Jo, man patinka beskonio, tiesiog blombyras. Beskonio, tiesiog blombyras. Nu, toks ne šokoladiniai, kažkokie tai vaisiniai, tiesiog baigti paprasti ledų. Gerai. Palauk. Tai dar kokia, žinai, kad mėtos lapelis čia būtų gerai. Gerai, mėtos lapelis tu. O, kaip gerai.
Nu, aš jau ragauju. Pavydėkite, pavydėkite. Obuoliai su rūkštėle. Ne, ne per daug, net cukraus labai gerai. Fantastika. Tobulas sveikuoliškas desertas. Būkite palaiminti. Ir visiems skanaus. Aš visada pilna burna. Taip. Baigiu laidą. Skanaus. We'll be right back.